Vilniuje prasidėjo 21-oji knygų mugė. Naujausių knygų ir mėgiamų autorių čia jau ieško tūkstančiai lankytojų. Mugė kviečia ne vien sklaidyti ir pirkti, bet ir klausytis bei stebėti. Planuojama 6,5 šimto renginių. Šiemet daug dėmesio skiriama mirusio kino menininko Jono Meko gyvenimui, kūrybai ir idėjoms. Čia mano pati svarbiausia šventė visų metų. Labai laukiu. Ir labai džiaugiuosi šiandien labai daug lietuvių autorių knygų, ko nebuvo niekada tiek daug. Ir tikrai ir susipažint su gyvais galima, ir pakalbėti, pabendrauti. Kaip kainos? Ar pigesnės tos knygos? Ir galima derėtis dar priedo. Kiek nusiderėjo? 5 eurus. Daugiau domina literatūra, kažkaip dabar mažiau. Anglų kalbą daugiau skaitau, gal taip, tai muzikos salė daugiau domina. Esant autoriams ir autografą gali gauti, ir be abejonės man dar yra labai svarbi dalis, tai kultūriniai renginiai, visos diskusijos, kurios yra, manau, kad jau dabar tikrai neskiriama knygų mugės dalis. Tai ir yra tikras bendravimas, kurio mes dabar turim vis mažiau ir mažiau, nes viskas keliasi į virtualius tinklus, į skaitmeninę zoną, kur yra tik tai patiktukai ten ir kažkokia sublimacija to tikro bendravimo yra visai kas kita, kai tu žmogus kad ir porai minučių prisėda, bet tu matai jo akis, tu girdi jo klausimus, tu gali turėti tą tokią gyvą reakciją, tai yra labai šilta, malonu. Aš dabar jau tapau šlubas, šoku, mokausi šokti su trim kojom, mažai matau žmonių, o dabar matau visą didžiulę minę žmonių, kurie ateina pašnekėti, savo papasakoti, manęs pasiklausti. Tai labai smagu. Organizatorių teigimu viena pagrindinių šių metų naujovių – jaunųjų skaitytojų ir kultūros centrų salės. Leidyklų atstovai tikina, kad išskirtinai daug lankytojų suplūdo jau pirmą mugės dieną, o pardavimų rezultatai rodo, kad žmonės skaito vis daugiau.